Kur kėdė? Kur? Bet kur va, ką ten mes jas taip gulės? Ar kėdė? Tiesiog, vat, užmesti kontūrą. Šitą, aš nežinau, galim ir daugiau net užmesti. Vat, šitas geras keturkampis. Bet kažkiek eitų stabilaus, nes vis tiek čia su kalimai dar kažką. Penketukas. Ir vat tuos galus. Ai, prapadu. O, jūs palaukti, šitas irgi vieną gyvos, tai buvo užkasi? Jau, mes jas kryžiuosim vieną su kita. Visur, aš nežinau, šis iš jūsų manos tokios. Pamoka. Ne, jis va taip va yra pasisukęs. Nu, tas tai, ateik. Realiai, pasižiūrėk. Tai mums reikia tiesiog suoliuką. Bus fasadas ir tik užėjus, ta prasme, pirmas. Va. Ir šita pavėsinė bus pati pirmoji. Labai maloniai šneka, daug visko žada, visiems taip kiekis pataikauja, o iš tiesų padaro blogų darbų, tai maždaug čia čiupa kaip laštingalas, o kaip vilkas. Yra ir mislių, ir minklių. Man atrodo, visi puikiai žinote, kas balta neskalbta, kas juoda nesuodinta, kas margas nerašytas. Šitas minklės mes žinom, bet yra ir apie daugiau kitokių paukščių. Be abejo, paukščiai yra pasakose, paukščiai yra apdainuojami dainose ir žaidimai su paukščiais. Paukštis tiesiog yra pasiuntinys tarp dangaus ir žemės, tarp dievų ir žmonių gyvenimo. Ja,
Noriu daugiau randę, truputį palaikau gal 5 minutės. Jeigu noriu jau, kad tikrai būtų tokia raudona, jau tikrai. Tada laikau apie valandą. Ir maišymas yra toks tai, kad sumaišius raudoną su geltoną, tada gauna su oranžiu. Visada. Uždarbas, statinė. Kraunam jie į dar, maišas su anglim. Ir dumplių pagalba, kaitinant, glydama į akmenį, gaudama geležis. I don't know if you want to get waken up in the middle of the night by some drunk guys, but then you can go along and join them and just have a good time, and if someone's playing guitar, you just yell at them to shut up, then it's the perfect place for you to come. But also if you want to learn something about historical and traditional rites and so of the whole Baltic region, that's also a very interesting thing. It's not only Lithuanian, but well, dating back a little, and it's a good impression. Ta tauta gyvena, gana įvairi. Ar karas, ar maras, tokia epidemija, lieka kelios šeimos. Visa įvairovė sumažėja, iš tų kelių šeimų išeina labai vienodai vaikai. Ir jau kita tauta, kuri iš to plečiasi ir vėl milijonai atsiranda, jau kitokios genetikos. Atsivėrė dangus, vaizdinis, ir jis pamatė Dievo dvasą sklendžiančią žemyn į balandį ir nusileidžiančią ant jo. Jalim,
pamatėjimą.